aišku, visi nori kažko tai gero šiandien ant kalėdų. Mhm. Bet aš vis tiek negaliu nešnekėti apie mūsų vidaus reikalus, suprantys, susijusius su tame tarp ir mūsų visų saugumų. Aš turiu galvoju šitą vat, istoriją su rusų mokyklos vaikėzais, tiesiog paaugliais, kurie sušaudė iš tų straikbolinio automato rusą berniuką, kuris su mama pabėgo, žinai, nuo Putino. Prieš pusantrų metų kažkur. Iš Peterburgo, man atrodo. Nu, netame esmė. Na, tai patiksime. Nežinai, aš puikiai suprantu, kad rusų mokyklos iš tikrųjų yra vatnikų veisyklos. Ką visi puikiai žino, ir niekas iš mūsų politikų nedrįsta supranti kažką tai daryti. Nes va Jėzus Marija, ką žmonės pasakys, žmonės turime galvoju Europos Sąjunga ir Briuselis. Šiaip supranti, mes čia gyrėmės 20 metų, kaip mes integruojam mūsų tautinės mažumas. O galiausiai tik pasirodo, kad tautinėm mažumom reikia dėti ant rankių, supranti, ir sodinti arba į Lukiškių Rūsį, kuri dėja uždarė, supranti, ir padarė kažkokią tai, žinai, hipsterių veisyklą. Arba deportuoti kaip Latvijai. Latvijai 1500 deportuoja, žinai, dabar. Va, bet net tame esmė. O ta motina to vaiko vakar parašė dar vieną savo postą. Nu, taigi, štai po to, kai viskas nuskambėjo per Facebooką, paskui nuskambėjo, žinai, per žiniasklaidą, mūsų mylimo policija nebegalėjo nebereaguoti, žinai, pasipradėjo tyrimą. Nu ir ką supranti, nu tenai jie, nu apklausinėja ten tą vaiką, ją, žinai. Aš dabar tiesiog tingiu lysti, supranti, ieškot vardo pavardės tos policijos pareigūnės, ten pavardo. Nu, aišku, ten, žinai, nelietuviškų vardų pavardė. Ja, bet įdomu, ar lenkiško, rusiško? Veikiau lenkiško. Mhm. Tiesiog, taip, nu, vėlgi, nu, lenkiško būtų, tai tu teišiško, aš taip sakyčiau. Na, taip. O, ir kai reikas, tik tai daina, supranti, iki motyvų. O policininkė, aš kad sako, a davai be politikos. Tai ta motina sako, taip pat, bet taigi viskas rėmėsi į politiką. Palauk, kur ta policininkė tai pasakė, ar apklausė? Taip. Mhm. Neapklausinėjo jos vaiką ir ją, žinai, ir kai pradėjo aiškinti, kad čia, kad jį ten banderus išvadino, ten grojo tą Vagnerio himną ir panašius dalykus, policininkė sako, a davai be politikos. Bet juk tai realiai yra, aš beje suprantu, kodėl. Ir negi nebūtinai todėl, kad nei dangsto savo kolegą tokį patį vatniką, žinai. Nes tengi policininko sūnų, supranti, buvo vienas iš tų pagrindinių. Mhm. Mūsų policija yra ant tiek depolitizuota, aš tai tiesiog net žodžio prasme. Audriušas, tiek policija Vilnių rašęs tos pastarosius metus, kad mano vartotojai, mano turinio, aš tiesiog apsivems, jeigu šiol apie tai kalbėsiu. Algi, aš tą dalyką biškai žinau iš vidaus. Mhm. Pas mane giminių nemažai yra. Mhm. Yra tiek depolitizuoti, ir jiems tas pats dalykas, kad čia gali kažkas įbakvipti politiką, juos veda į saugo stuporą. Depolitizuoti prievartą ir pasakyti, nepolitikuokit, tą prasme. Jo. Nu, tas... Ir jiems visa mintis, kad čia kažkas tai gali pakvipti politiką, ir jie bus įtraukti, supranti, politinius ginčius, jiems natūraliai kelia paniką. Matai... Ir čia, aš šiuo momentu atmetu mintį, kad ta policininkė taip daro, kad tai pati vatnikė. Mhm. Kas šiaip jau Vilniaus policijoje yra pakankamai dažnas dalykas, ką aš vėlgi žinau iš vidaus. Tikrai taip, pilna. Ne, bet net jeigu netokio nebūtų, nuo minties, kad jei tenka tirti politinę bylą, jie pradeda drebėti rankos. Kaip ir jos vadovybė ir visiems kitiem. Nes tai yra politika. O politika tai yra tai, ką jie visiškai nesupranta, visiškai nepažįsta. Ir bijo, paprasčiausiai bijo. Tai jiems reikia aiškiai išaiškinti, kad kas nacionalinio saugumo momentai nėra politika. Algi, vat, ir čia yra, žinok, aš apie tai galvoju, žinok, tiesiog aš galvoju pusantros dienos apie tai. Mhm. Ar aš kažkaip pas nerandu atsakymo, ką reikėtų daryti. O teoriškai, tiesiog kaip, mes žinom, kaip tai buvo daroma praktiškai Sovietų Sąjungoje. Buvo komisarai, pradžioje buvo politrukai, paskui jas pervadino į tuos... viršininko pavaduotojas politiniais klausimais, kurie, supranti, žiūrėjo, kad būtų laikomasi politinės linijos ir aiškindavo. Čia blogas yra pavyzdys, čia diktatūra. Algi, sekundėlė. No. O,
Aš suprantu, kad tai yra blogas pavyzdys, kadangi, kadangi jisai gali veikti tik tai tuo atveju, kada yra viena partija, viena tiesa. Nu, diktatūra. Ne, ne, nu, viena partija, klausyk, palauk. Japonijoje, beje, nuo antro pasaulinio karo pabaigos laikų valdo viena partija. Nu, ne, tai ir kas, tai aš ir kalbu, kad arba diktatūra, arba ne diktatūra, tai ja, viena partija ne, ir diktatūra. Ne, bet nėra. Kitas dalykas, kad kažkoks tai supranti darbas su mūsų, beje, tai lėšia ir kariškius, aš to turiu pasakyti. Nes aš, mūsų kariškų orientavimasis politinė erdvėje taip pat yra švelniai tariant tragiškas. Aš tai vėlgi esu patyręs tiesiog iš bendravimo su jais. Kažkas tai turėtų būti daroma. Aš kol kas tai turiu atsakymą, kaip tai galėtų būti daroma, kokiu būdu supranti. Bet kažkas tai, kuris jiems išaiškina tam tikrus politinius niuansus, kurie paprasčiausiai nesupranta ir nesuvokia, turi būti. Prisiminkim. Jau šiuo metu jau sena istorija, kaip šitą, oi, kaip šitą mokytoją Beros Astrauskaitė, nesu tikras ar jinai, bet asinė kaip mosikavo vėliavą prie... Taip, ir jie susėmė, taip. Jo, ir jie susėmė. Ir jie susėmė policininkė rusiškai lenkiškų vardų ir pavardę. Vadinkim, slaviškų, taip. Jo, nu slaviškų tenai. Taip. Jau vien du faktai, kad susėmė moterį, kuris Lietuvos vėliavą, stovėjo, vadinasi, prie to Gedimino pilies, ir jie susėmė, supranti, slaviškų vardų pavardę pareigūnį. Lietuvos pilietė susėmė. Tu davai čia, nevarykiu, ne iki kraštutinumų, čia jau nesąmonė yra. Ne, algi žiūrėk, čia kaip tik nėra kraštutinumai. Čia yra tie dalykai, kuriuos kaip tik turi suprasti protingas, politiškai mąstantis, supranti, policijos karininkas. Aukštesnio rango. Na, na, įdomu, ką tu turi vieni, aš nelabai supratau. Ne, jisai turi atsižvelgti tai, kaip šitas dalykas nuskambės viešumoje. Tu turi vieni, turėjo pasiūsti kitą pareigūnę. Taip. A, supratau. Išmintį pademonstruoti. Taip, bet taip. Kokiu pagrindu, va, kas yra įdomu. Pagrindas yra supranti. Lyderystė, gerai, jis galėtų sakyti, aš taip nusprendžiau, nes ne, tai pasirodė teisinga. Okay. Bet tai, klausyk, policija, kaip ir kariuomenė, yra statutinė organizacija, yra įsakymo tvarka. Komisaras pasako, kad važiuoja ne šitas patrulis, o važiuoja šitas patrulis, ir klausimų nekyla, įsakymas yra, viskas. Na, kažkas, nieko, išminties pademonstravimas. Tai vadinama jautriais klausimais. Būtent, tai politiškai yra... jautrus klausimas, suprantė. Okay. Taip sutinku jau. Va, bet kažkas tai turi, bet vėlgi, tai vadinasi, turi būti kažkoks žmogus, kuris yra įgaliotas iš dar didesnio žmogaus, primėti štai tokius politinius, o tai iš tikrųjų politiniai sprendimai. Ir aš sunkiai įsivaizduoju, kaip dabartiniai mūsų, ar tai būtų policijos, ar tai būtų krašto apsaugos struktūroje, koks tai dalykas galėtų atsirasti. Aš tau leidus pakomentuosiu, ką aš gerai, manau. Ir aš ne kartą sakiau, ir pakartosiu, reikia priimti informacinio karo stovio įstatymą. Va ir viskas, ir pagal tą įstatymą jau išvestiniai norminiai aktai leistų ir užkardyti, aš nežinau, kokią apimtim užkardyti, kokiu griežtumu užkardyti vaiką ar jo šeimą, kur mokyklai sako, mes už Putiną, čia jau atsirastų teisinis reguliavimas. Čia yra visa bėda. Nes kol kas jie gali sakyti, aš už Putiną, va tas yra baisa. Tai nėra baisu, žinok. Kai vaikai mokykloje sako, aš esu už Putiną, supranti, tai čia problema yra ne vaikuose. Problema yra tame, kad mokytojai juos auklėjo, nu aš nekalbu apie šeimą jau, bet mokytojai pirmas dalykas nenustatė šeimų, kuriuose augo tie, kurie mes už Putiną, taip. Ir patys nieko nepadarė. Taip, mokytojai tu pats, kaip mes puikiai žinom, kad taip, ne patys yra vatnikai. Apie ką ir kalba. Tai jeigu tu spaudi link ten, kad laikas seniausia panaikinti aparteidinę, rasistinę tvarką, kai kažkodėl kažkokiai tautiniai mažumai yra vidurinis išsilavinimas teikiamas jų kalba. Tai žinai, aš galbūt nesimeni, aš tai tą dalyką mačiau, kai sakoma, nuo nulio. Nu, tai aš... Kaip visi dalykai buvo gimdomi. Aš nes... netiek jaunesi už to, nepanašau. Nu, 5 metais jaunesi. Nu, taip, taip. Na, bet juk tada, supranti, kai Lietuva, kai sakoma, dar tai kūrėsi. Rusai, turėdami tikrai gerą diplomatijos savo mokyklą įdirbį ir ryšius. Ir naglumą. Čia jau to netimsi niekaip. Jie spaudė, supranti, tiek europiečius, tiek amerikiečius, kad va, šitie prakeikti pribaltai, supranti, čia, žinai,
mūsų rusakalbių mažumų. Mm. Žinai, jie jau tada puikiai mokėjo žaisti. Jautrus žodis, ja. Taip, minorities, taip. Rezonuoja su sexual minorities. Taip, nu, su visom tada, žinai, ja. Tuo metu buvo. Kad jie mažumas mūsų, žinai, dusins. Mm. Ir mes tam, kad atsimušti, mes įkūrėm tautinių mažumų departamentą mm. su praktiškai ministerijos teisėmis prie vyriausybės. Ir ten, žinai, nu, prikūrėm ten tų mokyklų ir darželių, žinai, ir leidyklų, ir žiniasklaidos, ir ko tik tai nori. Ir karmuškių. Be abejo, kaip kibė šito. Taip. Svarbiausia, buvo įsivaizduojama, kad va tie visi ten suėję, žinai, Vasios, Žoros ir Natašos. Ir Traškevičių. Gerai. Kad jie maždaug sulaikutinai, kai sakoma, taps nu, maždaug tokiais durais Lietuvos piliečiais, tik taip šiek tiek kalba kalbančiais, nes kadangi nu, jie kaip ir baidinasi, žinai, iš Lietuvos rankos. Tarp jie save suprato, kad jie maitinasi ne iš Lietuvos rankos, o jie maitinasi, supranti, iš Berlyno, Vašingtono, žinai, tenai ir Paryžiaus ir dar kažko, tai, žinai, Bruselis dar tuo metu neegzistavo, žinai, mm-hmm. faktorius. Yeah. Kad čia maždaug litovcai mums duoda visą tai tik todėl, kad juos prispaudė vakarai, žinai? Taip, taip. Čia kai vėliau atėjo, mes nežlugė tik dėl to, kad mus maitina. Jo, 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 supranti. Ir jie visiškai net minčių neturėjo, supranti, belinkokią integraciją. Bet žinok, tai buvo netgi tokiuose, aš atsiminu, Respublikoje irgi tada dirbau, ir Respublikoje buvo rusiškas priedas. Mhm. Ar netgi ne priedas, ten buvo kaip ir atskras leidinys kažkoks, tai žinai. Saglasi, šiuk nesimenu dabar jau. Mm-hmm. Bet jie turėjo savo redakciją, kuri buvo pačiam viršų redakcijos pastogėje, priešingoje pusėje. Tarsi, tokie buvo kaip ir kontoroje, bet kaip ir šalia kontoros, žinai, fiziškai. Mm-hmm. Aš ten kelis kartus žiūrėdavau, ten pas juos tokie, žinai, į svečius, nu, bet, žinai, kaip tu kontorą supranti, visi mes gesam kaip ir hebra, žinai, vieną. Yeah. Pasišnekėt, supranti, labiau, kad aš to metu, žinai, dar rusiškai visiškai laisvai išnekėdavau. Ne tik suprasdavau. Ir aš ten su jais kelis kartus pabuvęs, aš saigas, žinai... Kažkas ne taip, ne? Ne, ne. Atsiduriu biškai kitam pasakai, kitoje erdvėje, žinai. Achmurylino. Ne, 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 ne. Tiesiog, žinai, kad tu atėjai pas kitus. Na, taip, taip. O mes čia tarsi esam vieną kontorą, vieną redakciją, žinai, kartu dirbam visą kitą, žinai. Kartu ten, tipo, žinai, nu, didėjai libalių šiandien, bet... Vat. Mes gerokai skirtingi. Gerokai skirtingi. Jo, supranti, supratimai kiti, panetkės kito, šnekėjimai kiti, jų požiūrės į mus buvo kitas, supranti. Mhm. Ir tai buvo visur, žinok, žinai. Ten, čia metai, paskutinis dešimtmetis, ne? Čia būtų... Čia kalbų... Tavim treti, keturti kažkur, ne? Ne, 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 čia būtų kokie septinti, aštunti, žinai. Okay. Jo, maždaug tuo metu, žinai. Jo. Bet žinok, ir kitur, supranti, LRT, žinok, kur turėjo ten tas tautinių mažumų redakcijas. Bet LRT ten, radijas ar rusų valanda buvo gera laida. Žiūrėk, tenai, nes dėlė dalį jos darė žydai. Nu, yra žydai ir yra žydai rusai. Tai, ne, ne, ne. Ten... Darė, tada aš juos pažinojau, tą kabrą supranti, žinai. Jei, ten buvo normalūs, geri litvakai, kai kurie pabėgė iš Baltarusijos, nuo Lukašenko, žinai, atvažiavė į Lietuvą su natūraliai portfeliuku, kuriame buvo triusikai, kojinės, supranti, ir majiečka pasikeitimui, daugiau nieko. Ir, kai sakau, nu, nulio čia tapę, nu, gal ne milijonierės kokies, nu, bet vat, namuką pasistatė, žinai. Ten dar kažką, tai supratės, bet tai žmonės, kurie natūraliai dėkingi Lietuvai. Taip, taip, taip. Va. O va tie, kur, kai sakoma, tokie, žinai, kandovi, mes čia vietiniai supranti, o ten kitaip, žinai. O, žinok, ir va grįžtant prie vėlgi policijos. Aš šito vietoj palaukiu, įsikeišiu trigrašį. Dabar kartu ir kartuosiu, tie dabar baltarusiai, kurie čia veržiasi, jie nėra baltarusiai, jie yra rusai, tas pats ruskiai mir, ir nereik turėti dėl to iliuzijų. Vienetai, ja, tai, žiūrėk, vienetai. Bet vėlgi, kaip vėlgi, gerai būtų kaip dirbama, supranti. Vadinasi, 18 tūkstančių baltarusių šiuo metu eina į patikrinimą dėl savo ten tų ilgalaikių vizų. Mhm. Tik 18 yra, tarpsime, šiuo metu 18 tūkstančių. Ne, nu šiuo metu 18 tūkstančių. Bet tu žinai, kad yra 60 su viršom jau Lietuvoje. Aš žinai. Okay, čia kalbėjau apie tos, kurie eina dabar. Okay.
Ir čia, supranti, atsiranda viena, žinai, kuri yra ištekėjusi iš kažkokio tai garsaus aktorius. Lado Bagdonas. Jo. Mačiau šitą dalyką. Ir Bagdonas ten parašo savo feisbuke, supranti, Jėzus Marija, žinai, kaip čia dabar, žinai, aš esu savo mylimą žmoną, jinai čia tokia gera, o jinai turi išvažiuoti. Kadangi aš tą esu už skrinšotinės ir kadangi aš pats su juo subendravau, o jis tapo to ištrynę, tai mes dedam dabar skrinšotus. Kol mes kalbam, pasistabdykit, paskaitykit, ką jisai rašo. Matai, aš neskaičiuosiu. Ką jisai rašė departamento migracijos vadovai. Čia aš Bagdonas, aš apdovanojimu turiu, pasiklauskit, kas aš toks. Au, kaip... Tai aš jam parašiau gana mandagiai, čia taip nereikėtų, kažko žmogus dar parašė. Ir jis mane pasiuntė tenai išikti ir taip toliau. Tik tai išikti? Taip, aš manau visai gė. Kultūringas žmogus. Tai matot, skrinšotus, kol mes šnekam, kad pasistabdyti, perskaityti viską, ten yra keletas. Tai, apie ką dalykai, tai vadinasi, dabar mes tą 18 tūkstančių turim stabdyti todėl, kad vienas Bagdonas dėl savo žmonelės supranti, žinai, įsipaišė. Nu, labas rytas, nu taip nedaroma, žinai. Pons Bagdonas su visą pagarbą, aš nelabai žinau, ką jūs ten vaidinot, bet jūs esat žinomas aktorius, aš tą žinau. Tai jeigu jūs kažką tai praleidot juridiškai su savo žmona, tai čia yra jūsų bėdos, tai ne Lietuvos bėdos. Ten ta, jau kai perskaitėt, kas parašyta, tai ta departamento vadovo migracijos. Ta prasme, galva parašė jam, jo. Maždaug čia, nu, truputį kitaip. Tai jis ją pradėjo spausdžinai, nu. Ne, tai, žinai, vėlgi įsivaizdavimas, kad jeigu aš esu, kaip sovietmečių, žinai, ten tas sielų valdovas, Nes nu, menininkai tai buvo sielų valdovai, žinai, pagal... Žiūrėk, kadangi mes prakalbam apie Vladą Bagdoną, aš to padainuosiu jo labai trumpai prižadu dainą jo, kurią jis dainavo, vėlyvojo sovietmečiu. Atvažiuoja žalių aštuntukų pas mamą kažkur studybą, atseit pas mamą, ir dainuoja, mama, mama. Jis buvo tas, kuris tiek, kad neištardavo raidės, pasitaikau. Ne, žiūrėk, algi, man gėda pasakyti, bet tai raksia, aš jį iš veido atpažinau, taip. Ir aš jį esu matęs kažkur taip, taip, taip. Bet Ką jis ten yra vaidinęs, ar dar kažką? Tai tu, netapro žmogus, tu, fašistė, naciuk, tu į teatrą neini, aš tave, kai baigsim laidą, aš tai išmaudysiu ir nupirksiu bilietos į to, kaip tik bus naujametinis seansas, kur Vladas Bagdonas. Paskutinį kartą aš buvau teatre, 1900, palauk, dabar aš galvoju, ar 90-aisiais, ar anksčiau, turbūt, Žiūrėk, nieks neduoda jokio fako, kad tu ten buvai. Aišku, kad seniai supratau. Ne, bet, ne, bet tai buvo Maskvoje beje. Ir aš nuėjau kažkokti labai garsų Maskvos teatrą, kuriame vaidino šitas labai garsus tuo metu artistas Džiharchanjanas. Taip. Va, man visiškai nepatiko. Tai ten, o kaip ten gali patikti, kaip ten yra klaiki vaidybos mokykla, šūdų šūdas. Kaip ten gali patikti? Žmonės eina iš snobiškumo arba ir iš durnumo. Nu, gerai, tiek to. Abejo, tai grįžtam prie dalykų. Grįžtam prie to, supranti. Žiūrėk, o tai vėlgi grįžtam prie policijos mūsų. Daugybė jų nelietuvių, čia kalba apie Vilnių yra. Taip, taip, taip. Jie puikiai gaudo nusikaltelius. Nes nusikaltelis ar nusikaltelis, žinai, nu, jisai jį gaudyti reikia. Taip. Bet jie visiškai savęs nesieja nei su Lietuva, nei su Lietuvos valstybe. Nu, kaip jie gyvena Lietuvoje, žinai, čia jie tą dalyką pripažįsta, bet jie visiškai, tai jie netrukdo vienu metu būti Lietuvos valstybės pareigūnės. Ir gegužės 9 eitė supranti į sovietinių karių kapinę su gėlėm, nes va čia, žinai, mūsų dienai seneliai proseliai išvaduotojai, žinai, palaidoti. Audrius, ir ko čia jūs, ne, čia, algi, aš to sakau tai, ką tu atbuvo, tai buvo vidinis pokalbis giminėje, žinai. Aha. Tai aš dabar maždaug turiu atsisakyti nuo savo senelių. Žiūrėk, čia jautri tema ir čia reikia nubrėžti vektoriukus, leis man gerai dabar paklausyti. Gal tu atsimeni 96-ais, o šešau, 16-ais ar 17-ais, aš Alfa rašydavau straipsnelius ir vienas iš jų buvo karas su Rusija vadinasi, man atrodo galit paguglinti ir rasti tenai. Ir ten aš tokį fantasmagorinį scenarijų nupaišiau, laivinga pabaiga, bet paminėdamas Vilniaus situaciją, aš paminėjau tam straipsnį, kad trečdalis ar net pusė, man atrodo trečdalis Lietuvos policijos iš karto kolaboruoja. Tai aš tuos dalykus irgi žinau ir aš turiu savo nuomonę, kuri panaši tavo, bet šitoje vietoje aš noriu tau pasakyti, kad kiekvienas, kuris yra potencialiai išganytinas ir kuris yra lojalus, ar ten lenkiukas, ar ten tuteišiukas, ar rusiukas, mes negalim, žinai, skaldyti plaukų, reikia su jais labai, labai gražiai ir šiandien visai priglaust, supranti ką aš. Dėko, šia yra ta bėda baisiausia, kad tu negali atskirti, grubiai išnekant iš vardo pavardės, taip. Ar tai yra doras Lietuvos pilietis slaviškos kilmės, taip. O tokių yra daug. Taip.
Ar tai yra, supranti, slaviškos kilmės, supranti, duras Lietuvos policininkas, kuris visiškai nesijaučia esas kažkur tai įsipareigojęs Lietuvos Respublikai. Jis yra įsipareigojęs tam, kad gaudytų nusikaltėlius. Gerai. Žiūrėk, tu paminėjai, gegužės 9, leis man irgi iš to vietoj. Aš manau, gal aš skandalingai nuskambėsiu, ir aš patikėk, aš manau, kad 8 gegužės yra minėtina diena, ne 9, bet jeigu kažkoks jaunas Lietuvos policininkas su lenkiška ar teišiška ar rusiška pardu nueina padeda gėlių be pompos, be Stalino portreto ir panašiai, tiesiog padeda gėlių savo kažkam dėduškai, kuris žuvo, žinok, aš nematau nieko blogo. Bet algi, čia yra visai bėda, kad nu neegzistuoja būdo įlysti jiems smegenis ir patikrinti, kaip yra. Ir tai yra, iš tikrųjų, tai yra grandiosinė problema. Ir aš manyčiau, supranti, kad, pavyzdžiui, bent jau valstybės saugumo departamentui, tai turėtų būti galbos skausmas numeris vienas. Aš manau, valstybės saugumo departamentas, klausydamas panašių kalbų, jau vemė nuo to, kiek jis tai girdėjo. Aš turiu meni, kad jie turbūt dirba gerai, tik jie to neparodo. Algi, žinai, aš tikiuosi. Aš žinau, kad anksčiau, senais laikais, štai klausimus įsimdavo tą šešta, septinta, centa visuomeninių politinių procesų stebėjimo valdybą, aš jau pamiršau numerį jos. Paskui ten buvo padarytos didelės labai reformos, praktiškai joje ten nieko neliko. Ar tas dalykas yra atgyvintas normaliai ir kaip ten dabar yra, žinok, aš tiesiog nežinau. Sprašau, neturiu stiklinės nepinį. Bet reikalas tas, kad net anais laikais ten žmonių buvo nepakankamai daug. O turint galvoje, kiek ant departamentų yra pagabinta visokių kitų užduočių, tai yra ir gaudė, supranti, tiesiog prižiūrėti rusų šnipus ir prižiūrėti baltarusų šnipus, kurių ko gero daugiau negu rusų yra pas mus. Ir užsiimti visais kitais stebėjimais, kitais dalykais, žinai, aš turiu įtarimą pabrėžiu, kad visas tas dalykas yra permestas vidaus reikalų, ne ministerijos, bet policijos departamento imuniteto tarnyba. O, ten tas gestapas vadinamasis. Kurie savo ruoštų pirmiausia rūpinasi, kad pareigūnai neturėtų ryšių su kriminalu. O kas dedasi pareigūnų galvose, tai vėlgi dėl to, mano jau minėtojai pačioj pradžioje depolitizavimo, supranti, jiem yra lemputės reikalas. Yra dar vienas labai svarbus aspektas dėl policijos. Vilniuje trūksta 200 ar 400 pareigų. Nu, visoje Lietuvoje trūksta. Taip, per visą Lietuvą. Jo, Vilniuje, man atrodo, 200 trūksta. Čia didelis skaičiai yra šiaip. 200 yra jokum darbs, kai sakoma. Vilnius nėra toks labai didelis. 200 pareigūnų yra didelė krūva žmonių, yra didelė problema, kitaip sakoma. Čia aš taip ir labiausiai trūksta patrulinių. Ja. O nes ten tu, žinai, kur kabinetuose sėdė, ar tenai... Tyrėjai, tu turime jų gal ir... Tu ko gero yra. Bet čia atskiri dalykai, supranti, kad policija pas mus iš vis yra davestai iki rankutės. Aš žinau tą dalyką dar prieš kokius gerus 5 ar 6 metus, nes iš pažįstamų komisarų, kurie laiku išėjo, supranti, į privačius vandenis, ir klausiau, kodėl, žinai, nes, namo, tokia karjera, žinai, ėjo, sako. Ašgi, sako, matau, kas pasidarė po visų reformų, žinai, aš žinau, kad dar 4-5 metai bus toksai šuolis nusikalstamumo, žinai, kad mes, jūs sako, patvinsit, žinai, bet ačiū Dievui, ne man reikės rėpti. Bet to neįvyko dar? Jau įvyko. Algi, žinok, mes Vilniuje nematom, kadangi Vilniuje dar mažai trūksta policijos. Terminis kriminalinis nusikalstamas. Lietuvo yra šoknelis. Tu turi kokį nors duomenų apie tai, nes aš nemačiau šitą. Algi, supranti, taigi tu skaityk, supranti, kriminalų puslapį. Prie ko čia kriminalų puslapis? Reikia statistiką skaityti. O ne taip, kaip ten koks nors vienas žiaurus sukapojo kitą, žinai. Tai ne apie tai. Atgimsta gatvinis susikalstamumas, blemba. Nu, okei, bet ką rodo statistika, čia yra įdomu. Statistika pildo tie, kurie nori, kad jisai neatgimtų. Ai, dabar tu sakysi, kad statistika pas mus klastuojama. Tai čia jau pradedi bačiuliauti, sorry. Nu, kaip nori. Okei. Kas nors šviesesnio gal? Oi. Dar tamsesnio. Jeigu tu žiūrėjau galvoj apie visokus įvykus pasaulyje, tai žinok, nieko gero. Ukrainoje ką? Su Ukraina yra iš esmės viskas aišku. Yra priimtas politinis sprendimas tiek Amerikoje, tiek Europoje, žinai, kad reikia davesti Zelenskį iki derybų.